3 milijonų dividendinių akcijų portfelis, kuris savo pelningumu lenkia S&P 500 400 bazinių punktų kiekvienais metais, moka dividendus. Klausimas, kodėl 3 milijonų portfelis? Atsakymas, nes pinigų skaičiumi norime lenkti žmonių kiekį Lietuvoje. Juokauju, vienu šitą bairį gali paspausti laiką. Bet iš tikrųjų statistika parodė, kad netgi vidutinis investuotojas, kuris investuoja pinigus, nėra pasiruošęs savo finansiniai ateičiai ir savo oriai senatvei arba finansiniai nepriklausomybei. Statistika parodė žiaurius skaičius, kuriais ir pasidalinsiu su jumis, bet prieš tai norėčiau pakalbėti apie patį portfelio formavimą ir kodėl dividendinis portfelis ir kokiais kriterijais remintis jis galėtų būti formuojamas. Nustebsite, kiek įmonių jame yra, tik 15, ir nustebsite, kokį pelningumą ir tvarumą toks portfelis galėtų generuoti. Taigi pristatau dividendų portfelį, kurį sudaro tinkamas pajamingumas, vienas iš pagrindinių kriterijų, nuoseklus dividendų augimas, pamatysit toliau, kodėl tai yra kritiškai svarbus momentas, tvirti verslo modeliai, nes būtent fundamentalas leis ilgalaikiai ir tvariai augti visom kompanijom, ir sveiki įmonių balansai, žinoma, prisidės prie viso bendro krepšelio tvarumo. Parodysiu, kad investuojant nereikia tikrai labai didelių kosminių pinigų, nustebsit, su kiek pinigų jūs būtumėte šiai dienai suformavę net didesnį negu 3 milijonų portfelį. Tikslas pasinerti būtent į tai, kas daro dividendų augimą tokiu tvariu ir kodėl jis taip nuosekliai nugali rinką. Taigi, pradėsim nuo istorinių duomenų ir nuo tyrimų. Tyrimas buvo darytas visiškai neseniai, 23 metų vasario 21 jisai išėjo. Pagrindinis klausimas, kuris buvo užduotas respondentam, tai kiekgi pinigų reikia tam, kad jūs turėtumėt orę senatvę ir galėtumėt nebedirbti. Pagrindinis atsakymas buvo tarp 3 ir 5 milijonų, pasak 553 investuotojų per visą pasaulį apklaustų, ir jie pasidalino būtent savo atsakymais, kas liečia portfelio dydį. Trečdalis investuotojų sakė, kad jiem reikėtų bent jau iki 3 milijonų, dar trečdalis sakė, kad jiem reikėtų iki 5 milijonų. Tai reiškia 66% respondentų atsakė, kad jiem reikėtų tarp 3 ir 5 milijonų investicinio portfelio. Ir atsakymai buvo visose šalyse. Galit pastebėti pagal šalis ir kontinentus, kaip atsakymai sviravo. Pavyzdžiui, iki milijono norinčių yra juodas stulpelis, jūs jį pamatysit. Šitose vietose Europoje tik tai iki 5% investuotojų pasakė, kad jiem reikia iki milijono tam, kad jie saugiai galėtų išeiti į pensiją. Žinoma, Lietuvos masteliu milijonas jau yra pakankamai daug ir su mūsų kainomis mes galėtume išeiti į pensiją, bet vėlgi, jeigu mes orientuojamės į Europos vidurkį, pažiūrėkit, tarp 3 ir į viršų milijonų, tarsi 3 milijonai ir į viršų, pasakė, kad reikia 75% investuojančių žmonių. Apie neinvestuojančius, kurie apskritai nesirūpina tiek savo ateitimi, tiek savo pensijomis, tiek nieko aš nekalbu, nes jie kaip gyveno skurde, taip ir mirs skurde. Bet faktas, kad investuojančiam žmogui, pasirodo, net mano požiūris pasikeitė šiek tiek, nes aš galvoju, kad man turėtų užtekti apie 1,5 milijono tam, kad aš išeičiau į pensiją, bet perskaičiavus ir pasidarius šitą tyrimą, supratau, kad tikrai labai panašu, kad reikės netoli 3 milikų. Ir 1 iš 10 šitų žmonių pasakė, kad susidūrus su ekonominiais sunkumais, jie apskritai, net ir turint tokius investicinius krepšelius, neišeidinėtų į pensiją ir toliau dirbtų ir akumuliuotų kapitalą. Įsivaizduokit, geltonai tai yra retiring earlier, tai reiškia, kad jie išeitų į pensiją. Mėlyna tai yra keeping the same retirement plans. Šitie žmonės toliau pildytųsi savo balansus. Retiring later tai reiškia, kad vėliau išeitų į pensiją, jeigu ištiktų ekonominiai sunkumai. O never retiring, jūs matot juodas dalykas, tai reiškia 1 iš 10 žmonių iš viso neeitų į pensiją. Tai yra stulbinantis skaičiai. Ir jeigu jums kyla klausimų galbūt, kodėl taip yra, tai žmonės, kurie investuoja, puikiai supranta pinigų vertę. Ir kodėl taip gali būti, kai kurie žmonės kaupia visus savo aktyvus būtent akumuliuojančiuose aktyvuose. Jeigu jūsų portfelis pakrenta ir jūs turite tik akumuliuojančius fondus, pavyzdžiui, arba akumuliuojančias, ne akumuliuojančias, bet tiesiog augimo akcijas, tai tokiu atveju jums reikia pardavinėti savo turtą kiekvienais metais šiek tiek į minusą, susidūrus su ekonomikos sunkumais. Natūralu, ne kiekvienas tą nori daryti. Bet jeigu jūs turite dividendinį portfelį, tai panašu, kad yra 2 kraštutinumai. Juodas yra tie, kas turi tik tai augimo portfelį be dividendų, geltoni tie, kas turi dividendinį portfelį, o tie, kas turi tokius mišrius portfelius, tai jie arba vėliau išeina, arba tiesiog pildys toliau savo investicinius krepšelius, kol pasieks norimą rezultatą. Bet kraštutinumai yra ir dėl to būtent aš niekada nerekomenduoju žmonėm visų kiaušinių sudėti į vieną pintinę ir kalbu šiandien būtent apie dividendinį portfelį. Ta, kuris leis tą geltonąją dalį, tai reiškia retiring earlier, jeigu įvyktų
ekonominė krizė, tai reiškia, dėl krizės tu dar gali išeiti ir anksčiau į pensiją. Kodėl investuotojai nėra pasiruošę, grįžtam prie šito klausimo ir vėlgi statistika yra negailestinga. Mes matom, kad 2019-2020 metais apklausa parodė, kiek vidutiniškai pas kiekvieną investuotoją yra jo balanse. Čia yra žiauru, nes žmonės tarp 18-24 turi tik tai $4745 savo investicinėme balanse arba savo pensijos, sakykime, akaunte, tame retirement, tai orios senatvės, sakykime, arba finansinės laisvės akaunte. Ir žmonės tarp 55-59 vidutiniškai, jeigu kalbam apie Ameriką, turi 223 000. Apie Lietuvą aš net nekalbu šitoje vietoje, nes duomenų pirmas dalykas neradau, antras dalykas, bet kokiu atveju jie būtų mažesni, net jeigu ir rasčiau. Toliau einam, jeigu buvo imtas vidurkis, tai jeigu mes atmestume mažiausias vertės žmonių, kas turi, tarkim, turi 0. Ir žmonių, kurie turėjo didžiausius portfelius, tai mes juos išmetam ir paliekam medianą. Tai tokiu atveju mes turėtume dar prastesnius skaičius. Tarp šiam 5-7-4 metų 164 000, kas iš principo galėtų užtikrinti tik tais apie geriausių atveju 1500 eurų pasyvių pajamų per mėnesį. Net vidutinis investuotojas, kuris orientuojasi į 200, 300, 400 000 eurų investicinį krepšelį oriai senatvei, taip, tai yra labai gerai, bet supraskit, tai nepakankamas kiekis pinigų. Bet, ką noriu pasakyti, ne kiekvienas žmogus yra įgalus suformuoti 3, 4, 5, 10 milijonų portfelį, bet ką turim suprasti, tai kad investavimas net mažomis sumomis per ilgą laiką tikrai gali leisti mum išeiti į pensiją arba į tą orę senatvę gerokai greičiau arba gerokai ramiau ir tvariau. Ką turiu omeny? Pasižiūrėkim JP Morgano statistiką. Jeigu žmogus investuoja nuo 25 metų iki 65 metų po $200 arba 200 eurų, toks žmogus turėtų 512 700 eurų kapitalo. Čia su sąlyga, kad jisai niekada nedidintų savo įnešamų pinigų kiekio. Investuota pinigų suma būtų $96 000, o jo bendras kapitalas būtų $512 000. Tai yra nuo 25 iki 65 ir būtų 7% per metus vidutinis metinis pelningumas, kas netgi yra užmažinta ir yra jau atsižvelgta didžiąja dalim į infliaciją. Jeigu žmogus lukteltų 10 metų ir pradėtų investuoti tą pačią 200 eurų pinigų sumą per mėnesį nuo 35 iki 65, tai jam prie tų pačių sąlygų investuotų į 72 000, bet sukaupta arba bendras kapitalo dydis sudarytų 242 000. Tai palaukus 10 metų jūs nurašot pusę savo investicinio kapitalo iš karto į laukimą arba į niekur. Ankstyvas investuotojas, tas, kuris pradeda nuo 25 iki 35, bet toliau neinvestuoja pinigų. Tai įsivaizduokim, nuo 25 iki 35 painvestavot pinigus, o po to nieko nedarot. Tai jūs per visą savo gyvenimą investavot 24 000, o jūsų bendras investicinis krepšelis lenkia to žmogaus krepšelį, kuris 30 metų nuosekliai būtų investavęs 200 eurų. Tai jūs įsivaizduojat, koks yra svarbus laikas investavime. Tai reiškia, jūs 10 metų painvestavot ir palikot, o žmogus likusius 30 metų santykiauja su investavimu ir vis tiek jis jūsų neaplenkia. Tai yra sudėtinių palūkanų principas ir jis yra ypatingai svarbus investavime. Ir grįžtant prie $96 000 investuotų nuo 25 iki 65, jūs indėlyje, pavyzdžiui, netgi tam pačiam bukam indėlyje arba depozitiniai sąskaitoje prie 2,5% metinių palūkanų, jūs sutaupytumėt 158 000 vietoj 96 000 atsidėtų. Bet kokiu atveju tai praktiškai 1,5 karto padaro didesnį jūsų kapitalą, net su 2,5%, net nerizikuojant niekuo, net jeigu jūs garantuotai tiesiog atsidėsit tuos pinigus per depozitinę sąskaitą, per indėlius, kas duoda 2,5-3% metinių, jūs tikrai turėsit 1,5-2 kartus daugiau negu kad jūs įdėjot. Nieko nedaryti yra blogiausias dalykas, bet jeigu jūs laike ilgai išlaikot savo investicinį krepšelį, akivaizdu, kad jūs laimit. Kaip dabar galima būtų aplenkti šituos rodiklius, nes 7% yra tikrai nedaug, bet tvaru. Bet dividendinis investavimas gerokai lenkia šitą visą statistiką ir tuoj parodysiu, kaip galėtų atrodyti esminiai momentai. Skaitant JP Morgano ataskaitoje, time in the market is key.
Start early and invest as much as possible. Even if you start small, it will end up making a difference. Bear in mind that human brain has tremendous difficulties understanding the concept of compounding interest. Tai reiškia, mūsų smegenys nesupranta sudėtinių palūkanų efekto principo. Kaip ir paminėjau su statistika, esminiai dalykai, kiek laiko jūs akumuliuojat savo kapitalą. Tad jeigu nepradėjot, pradėkit dabar nuo 100, nuo 200 eurų. Matėt skirtumus prieš tai buvusiam grafike. When investing, investors needs to be conservative. There is no room for error. Dumb or less educated mistakes can cost you valuable time in the market. Jeigu jūs investuosit ir prarasit visus savo pinigus, sudeginsit kapitalą, jūs prarasit laiką. Tai geriau investuoti tvariai ir efektyviai ir neprarasti pinigų, vietoje to, kad bandyti kas kartą iš mažos pinigų sumos padaryti kažkokį milžinišką kapitalą ir turėti tai kaip įprotį ir finale išeiti su špyga taukuota į ne pensiją, bet kažko, žodžiu, suprat. Tam, kad mes dabar suformuotume mūsų tvarų portfelį, ką mums reikės padaryti? Kaip atrodo 3 milijonų tvarus dividendinis investicinis portfelis susidedantis iš 14 kompanijų? Atsakymas paprastas. Kokius filtrus mes turėtume nustatyti? Mes ateinam ir pagrindiniai filtrai portfeliai. Regionas. Only US-based companies, nes jos turi ilgiausią, tą vadinamą track record arba ilgiausią istoriją dažniausiai. Dydis. Small, mid, large, mega cap companies. Tai reiškia, mes neimam labai mažų kompanijų, tai only small, tai small kompanijos bus nuo pusės milijardo šiuo atveju. Sektoriai. Visi sektoriai be išimties, nes mes norim išskaidyto ir diversifikuoto portfelio. Consecutive years of dividend growth. 15 metų nuoseklus dividendų augimas. Apie tai aš kalbėjau, kad tai bus vienas esminių momentų, pamatysit toliau kodėl. Forward dividend yield. 2 procentai ir daugiau. Planuojamas išmokėjimas dividendais 2 procentai ir daugiau metinių. Atrodo kažkaip nonsensas, bet toliau žiūrėkit. Net debt / EBITDA. Kiek turi įmonė tikrosios skolos padalinta iš jų EBITDOS. Skola būtų mažesnė negu EBITDA. Kas yra EBITDA? Pajamos prieš viską. Net income pajamos įmonės, tai reiškia, kad jos būtų nuolat didelės, kad nebūtų minusinių metų. Ir 1 year procentalus change in EBITDA irgi positive, tai reiškia, kad EBITDA nuolat turėtų augti. Tai yra pajamos prieš visus mokesčius ir prieš viską jos turi augti irgi nuosekliai. Ir mes turim, žinokit, labai nedaug kompanijų. Štai taip atrodo visas tas sąrašas. Tai yra Chevronas, Exxonas, Kola, Johnsonas, Texas Instruments, Union Pacific, Cummins, Pepsi, Emerson Electric Air Production and Chemicals, Krogeris, Hormel Foods, Automatic Data Processing, Archer Daniels Midland, Raytheon Technologies. Atkreipkite dėmesį, kaip pasiskirsto per industrijas. Tikrai labai išskirstytas portfelis, nepaisant to, kad yra tik tai 15 kompanijų. Vidutinis dividendinis pajamingumas, jeigu mes išvesim vidurkį, tai bus 2,7 apytiksliai. 5 metų dividendų pajamingumas aggregated, tai reiškia, jeigu būtų reinvestuotas, tai jisai tikrai atrodo irgi įspūdingai jau šitoje vietoje. Payout ratio, kokią procentinę dalį dividendai sudaro nuo bendrojo įmonės pelno. Matot, kad praktiškai netgi 70% siekia tik viena vienintelė kompanija ir kredito reitingai nuo 3B iki A+. Praktiškai nebus jokių prastų kompanijų šitame sąraše. Ir tai yra šios dienos filtras. Pabrėžiu, šios dienos filtras. Bet jeigu mes atsuktume laiką atgal, pamatytume, kad nuo 90 metų tai būtų labai svarbu. Ir kodėl dividendų augimas yra kritiškai svarbus. Šitas grafikas, kur yra risk versus return, nuo 1973 metų iki 21 metų gruodžio 31 jis yra paimtas. Tos įmonės, kurios skatino dividendus, tai yra aukščiausia rizika. Įmonės, kurios augino dividendus, tai yra mažiausia rizika, bet didžiausia vertė pagal šitą statistiką. Jeigu jūs norit saugaus portfelio, tai jūs turėtumėt investuoti į tas kompanijas, kurios turi stiprų fundamentalą, o ne hypą. Ši teorija yra paprasta. Dividendų sandoris nesukuria vertės, nes jisai išmoka tik tai pinigus, bet jis siunčia mums signalą ir investuotojams siunčia signalą, kad yra pakankamai stipri įmonė, kad jie gali dalintis savo pelnu su investuotojais. Mes kaip investuotojai gaunam tokį signalą, kad šita įmonė yra įgali tą padaryti. Daugybė įmonių negalėtų konkuruoti, jeigu mes kalbėtume apie tai, kad dividendus reikėtų ne tik mokėti, bet ir nuosekliai didinti. Ir 15 metų nuoseklaus augimo per tą pačią 2008 krizę, per tos pačius visus karus ir visokius papildomas mini krizės, tai visa tai padaro įmonę labai patrauklę investavimui. Žinoma, kad mes turime atsparumą prieš bet kokius rinkos pokyčius. Dėl šios priežasties tokios akcijos, jos yra gana populiarios ir jom gerai sekasi rinkose, nes investuotojai pirmiausia
portfeliuose atmeta žemos kokybės akcijas, tas hypinės, dažniausiai ten visokius AMC, GME ir panašiai, tas, kurios ten pakyla, nusileidžia, short squeeze ir taip toliau. Čia yra spekulacija. Bet investuotojams, ypač per krizę, reikia kokybiškų įmonių, įgalių mokėti dividendus ir dalintis pelnu. Investuotojai savo pinigus krizės metu pumpuoja iš hypinių visokių stokų į tvarias įmonės ir tvarias bendrovės. Tai apsaugo mūsų krepšelį nuo didelių kritimų ir pamatysit, ką turiu omeny. Jeigu mes sudėliotume šitą portfelį nuo 1989 padarytume simulaciją, tai kaip jinai galėtų atrodyti ir esminiai dalykai. Jeigu mes būtume investavę 89 metais į tokį portfelį, kaip yra iš šitų 15 kompanijų, kurias išvardinau, mes turėtume 700 tūkstančių šiai dienai vasario mėnesį. Įsivaizduokite, iš 10 tūkstančių 700 tūkstančių. Tai gerokai lenkia S&P 500. Toks portfelis būtų generavęs 13,7% per metus ir tai viršė S&P 500 per 400 bazinių punktų per metus, nes vidutinis S&P pelningumas nuo 90 metų buvo 9,7. Šitas džiaugsmas būtų generavęs 13,7. Ilguoju laikotarpiu jūs suprasit, kad yra milžiniškas skirtumas. Ką turiu omeny milžiniškas skirtumas? Iš viso investuotas 10 tūkstančių, Vanguard indeksas irgi 10 tūkstančių. Šios dienos finalinis balansas 700 su 3 milijonų, būtent tuo portfeliu, ir 215 tūkstančių su S&P 500. Iš 10 tūkstančių padaryti 215 yra milžiniškas skirtumas. Bet iš 10 tūkstančių padaryti 700 tūkstančių yra kosmonautika. Turint omeny, kad tai yra 15 įmonių. Bet dabar žiūrėkim. Vidurkis 9,7, čia 13,67. Standartinė deviacija praktiškai tokia pati. Best year, geriausi metai praktiškai tiek pat kilo. Blogiausiais metais atkreipkite dėmesį, kad dividendinis portfelis krito 11% mažiau. Max drawdown, tai maksimalus nuvažiavimas žemyn per krizę, S&P 500 50,97, čia buvo tik 37,63. 14 beveik procentų mažiau pakrito per krizę šitas portfelis. Sharpo rodiklis 0,79, S&P 0,52. Koreliacija su rinko, tai Vanguardas 0,99, praktiškai indeksinis fondas, o čia yra 0,85, tai reiškia ne taip stipriai koreliuoja su rinka ir yra saugesnis portfelis. Jeigu mes pasižiūrėsim, kaip atrodo augimas vidutiniškai, 3 milijonų yra mėlyna linija, 3 milijonų būtent tas portfelis, o Vanguardas būtų raudona linija ir jis atrodytų būtent taip. Grafikas yra logaritminis. Jeigu aš uždėčiau paprastą grafiką, tai būtų, jis žodžiu netilptų į mano ekraną, nes šita linija būtų labai aukštai. Grįžtant prie to, kiek buvo nukritęs šitas portfelis, vienintelis kartas, kai 15 akcijų dividendiniam portfeliui sekėsi prasčiau negu S&P 500, buvo tik 2015 metais, kai buvo žaliavų arba gamybos nuosmukis, dėl kurio nemažai nukentėjo energetikos ir pramonės įmonės 2015 metais. Tai tą galima pastebėti ant grafiko ir vėlgi 3 milijonų portfelis šitoje vietoje buvo čia, jo yra išsikišimas. Šitoje vietoje nesiskaito tas išsikišimas labai stipriai, nes po to viskas čiuožė S&P 500 labai stipriai žemyn, o šitas pasiliko gerokai stabilesnis. Jeigu mes įsivestume nuo 2020 metų, nes ten buvo iki 21 gruodžio 31, tai jeigu mes pasižiūrėtume 3 metų, 5 metų, 10 metų ir full grafiką, atkreipsi dėmesį, kad net dabar, kai viskas augo bele kiek stipriai, kai visi ten tech stoksai buvo pakilime, šitoje vietoje taip, S&P 500 lenkia šiek tiek 3 metų vidutiniu pelningumu. 5 metų vidutiniu pelningumu praktiškai susilygino su dividendiniu portfeliu, bet jeigu mes žiūrim full rodiklį arba 10 metų rodiklį arba 5 metų rodiklį, nuo pradžios, jeigu mes žiūrėtume, tai vidurkiai yra geresni štai šitoje vietoje. Jeigu investuotojai būtų pradėję investuoti nuo $10 000 90 metais iki dabar ir pildytų nuosekliai po $500, tai jie būtų sukaupę $4,3 milijono neatskaičius mokesčiais. Tai dabar, kaip mano, 10 000 ir po 500 kiekvieną mėnesį. Daug ar mažai? Man atrodo, kad tai yra tiesiog normalu. Ir žinoma, tai yra adjusted to inflation, atitaikyta pagal infliaciją. Ten buvo su sąlyga, kad mes reinvestuojam visus dividendus. Jeigu mes žiūrėtume dividendinis pats pajamingumas, kiek toks portfelis generuoja pamečiui dividendų. Dividendų augimas yra kritiškai svarbus portfeliui, nes maža to, kad portfelis auga, bet dar ir dividendai auga jūsų ir jūsų išmokos auga. Ir tik vieną kartą buvo katintas tas dividendų pajamingumas nuo 97 iki 98 metų štai šitame laikotarpyje. Bet visą kitą laiką viskas augo. 2023 metais sausį ir vasarį būtumėt
gavę dividendų tiek, kiek už visus 2010 arba 2011 praktiškai metus. Kai jūs jau 20 metų atlaikot investicijas, tai pats dividendų išmokėjimas yra ant tiek didelis, kad iš jo galima gyventi ir tą portfelį bet kuriuo metu galima nustoti pildyti ir tiesiog pradėti imti iš jo pinigus, tuomet, kai jums užtenka metinio pajamų srauto. Aišku, niekas negarantuoja, kad toks 15 akcijų portfelis tikrai ateityje performance lygiai taip pat geriau, ne, arba eis lygiai taip pat geriau, bet kokiu atveju toks portfelis turėtų garantuoti mums pakankamai ramų miegą ir bent jau anksčiau būtų garantavęs ramų miegą. Žinoma, šitie visi skaičiai yra parodyti tik tai tuo met, jeigu mes būtume reinvestavę visus savo gautus dividendus vertybinių popierių sąskaitos viduje ir nebūtume išsimokinėję jų savo. Kalbant apie vertybinių popierių sąskaitą, šį video remia Freedom24 ir aš asmeniškai irgi naudoju. Ir jeigu jūs ieškot patikimo brokerio ilgalaikiam investavimui, tai čia būtų vienas iš brokerių, kurį aš rekomenduočiau naudoti ilgalaikiam tvariam investavimui. Depozitinės sąskaitos, tai aš rodžiau, ką galima pasiekti su JP Morgan 2,5% dividendais, tai jūs padvigubintumėt per 30 metų savo įneštus pinigus. Jeigu nenorit investuoti, tiesiog laikykite depozitinėse sąskaitose su sudėtiniu palūkanų efektu ir padvigubinsit savo pinigus. Jeigu jūs norite investuoti pinigus, tai akivaizdu reikės vertybinių popierių sąskaitos ir tuomet Freedom24 irgi ateis į pagalbą. Sandoriai kainuoja tik tai 2 eurus už vieną sandorį plus 1 centas už vieną akciją. Tai iš tikrųjų vienas pigiausių brokerių Europoje šiai dienai. Visas mano paminėtas 15 akcijų ir 3 milijonų portfelį jūs galite susidėti per Freedom24. Jeigu norit, galite pradėti nuo 10 tūkstančių, 20 tūkstančių, 30, tiek, kiek kiekvienas turi. Nuorodą rasite apačioje, jeigu užsiregistruosit su ją, dar gausit bonusą pirmą mėnesį be komisinių, tai reiškia visą savo investicinį portfelį galite susiformuoti be jokio komisinio mokesčio ir dar gausit akciją dovanų iki 1000 eurų. Taigi nepraleiskit progos. Na, o jeigu jūs galvojat, kaip teisingai be klaidų atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą, supildyti formas, tai prašom galite žiūrėti sekantį video, kuris būtent yra apie tai. Taigi nedarykit klaidų, nepraraskit pinigų ir pelningo investavimo. Kaip painiojasi.